Taigi sveiki jaunuoliai, čia esu Dzecka. Noriu jums pasakyti, kad mano nuku kūrė filmą apie mano gyvenimą tų YouTube'ų, kaip ten vadina tų jaunimo. Ir noriu paprašyti, kad kiekvienu kartu palaikintumėt, o kas nepasubscribino, pasubscribinkit, nes Dzecka gali supykti. Ir tada bus jums va tokiu negeru dalyku. Ir kaip tu vienu berniuku, kuriu negalėjo pasubscribinti mano anūkų kanalų, tai pirštų neteko. Taigi nenoriu čia gazdinti jūsų nei ką, bet labai prašau jūsų pasubscribinti, palaikinti Dzecko kanalų. Ačiū viso gero, pienburnėti mažo. Sakė mano Marijona gyva, kaip gyva, blėt, kaip prisikėlė. Tu sakė, spant, turi numerį, duok numerį, bet. Duok numerį. Duok numerį. Dabar jinai nėra jos, aš neskaminu dabar jai. Kur ta padla? Ką tu norėsi čia suskribinti? Į mechanikus. Nu, rašais? Na, palauk, nemokas. Nu, sakyk. 4-5. 1-8. 8-4-6. Hello everyone. Здорово. Dabar jos nėra. Dabar jos nėra. Yra, yra. Nu, labdeina. Ko čia šneki? Kas čia šnek? Aš nesuprantu. Sakė Marijona gyva, čia ne Marijona. Kiek į tokią kitą čia? Marijon, aš nesuprantu, kas čia šnek dabar. Gerdė, galit pasakyti savo vardą, pūpams. Nu, Dzecka. Koks, kas jūs būsit, maniai skambinu? Dzecka. Ai, šit Dzecka, o ne įsakė, kad tu mon vyrsės. Ar 10 metų, sakė, šnopšės, prisprogo blėdė, dinga. Kas prisprogo, ne prisprogo, aš trezbo. Anys, kur tu esi, blėdė, atveisus? Prie garažo, kur tu yra. Nu, atsiprašau, nu, nepyk. Tai čia Marijona? Marijona. Kaip gali būti Marijona mano, jeigu aš ją palaidau prieš 15 metų? Ta pats dobiu, kas jau. Aš savo vyrą prieš 10 metų daviau, išleidau į armiją. Tai čia ne mane? O tai koks tavo vardu? Ateinu. Ateinu, toj pasirukosi. Nu, davai, vyrik, čia greitai. Vos paėinu, buvo. Nu, greičiau šutik čia, blėt, nėra, tu tam čia laiko atskinti. Greitai. Nori. Vyrik čia. Negaliu aš greitai, jei. Tai taksi išsikvies. Nuvažiuosim, paimsim. Aš galiu nuvažiuoti, paimsim. Kur esi? Čia žmona tavo? Jo, žmona. Taki, netoli manęs. Aš tavo mamą, savo mamą aš pasimsiu, galiu paveikti. Okei, čia atėjo blondino, tu sūnų turi? Neturiu, aš 10 vakų turiu. Taigi aš tavo vaik seniai. 10 vakų, sakė, turi ir vokų, ir laiškų turi. Kur daryt man su tą bobą? Sakyk, atsiųstų man GPS į Deivodą, jį ne mano numą turi. Sakė, ispanas nori. Deivodas. O, atbėgin, man rodas. Aš nu, ateik čia greičiau. Va, bėga. Ateinu. Kur jinai yra? Kur to? Nepabėga. A tai su kuo aš čia kalbu telefonu? Kur va? Nu į nahui. Kas čia tokia? Labas tėvai. O, palein. A, stovė jau. O, koks tu, blė. Nu. Kas? Lėsk monitorį, pažiūrėk, iškerčiau. A, ta šutai. Teka apžiūrėti, biški žina, 10 metų labą daug dar. Biški marmūs nebeta. Oh! Agėdi, gelbėkit man vyrą. Aš mediks esu, jis mano tėvus, aš šitą padėsiu. Tavo tėvus, sap, gali būti tavo tėvus, su kita boba blėdėjau. Jūsų dar dukros nėra? Mon dukra atėjęs vėliau biški vakar, sekė, ana, biški meika. Tai mano numerį turit vis tiek. Aš ana duos, ana, labai graži panėlį, žinu, labai graži. Jo, blė. Kulikanka. O kas čia toks juokas? Čia draugas manęs, ana, yra.
Pagirti. Jo, jo, eikit čia, jau vieni kartu čia, ateikit čia. Kas anami, sakyk muniai. Sakyk muniai, kas anami. Pastraukit, ponė, aš tėvą bandu pagirti. Kas anami. Agirda, gali su muniem kalbėt, blėdė. Čia jam namy? Galbūt širdės smūgis. Oh, Montabov. Bet kur man nepasiemti agiltinį monis? Aš aną neleidau. Kuo man tu čia dabar? Kaip gražia gol. Oi, jo, tavai mat. Matėjau, sveiks. Nes tave pabačiau širdies infarkto. Dėl to, kad baisi? Ne, dėl to, kad baisi. Moniai, toje širdies infarks išteks. Ne, dar vieno nereikia. Padavins. Toma, palaičiu. Nesuprast. Galim bėžk privatom, aš noriu pasikalbėti. 10 metų ne... Medikas gydyk. Rėkanam vaistų. Neįmanoma praeinu, what the fuck. Pašo. O, gerai. Taip, žiūrė. Pašo. Rėk atėt pas tavę. Nu, tai pasako, kur tinkai. Aš buvau vien žodžiu, nei tą autobusį lipavo ir išvežį. Tave ir išvežį. Sibirą. Nu, į Sibirą. Ten nelipau. Buvau 10 metų, grįžau. Aš kai pamačiau, kad čia Aldona mane širdys atstreikavo. Pasilgau. Ko pasilgai, aš tai ne. Kodėl? Tik kad tu jau seno, pažiūrėk. Na, žina, vidoj tai jauna. Bet prieš 10 metų geriau atrodai. Tu irgi geriau prieš 10 metų atrodai. Bet dabar suglebai visai jau. Žina, pas tavi įdomu, atei nesugleb, pateik metų. Atei po mūsų tų romanų, atei vaikų nėra. Taigi buvo 10 vakų pas mūsų, neprisimėjim. Jop, tvai mat. Aš esu tėvas sūnus. Žina. Man vėl širdį muša. Cipalaidok, įkvėjim. Jop, šiek mat. Palaukė, duosim antibiotikų. Kokie tu toks širdies lašų man? Tuoj paduosim viską, palaukit. Jop, tvai mat. Bandau mergaitę pakelti. Kokia mergaitė stovi? Kas tau mergaitė, tėvas svarbiau jį. Kel. Davai. Davai, tik tą kelią tėvą. Tu įmatė, per tavo tuvo kiek vaikų pridarimų. Tu tai, kad tu dirba labai gerai, žinai, ten. Na, praktika. Prieš darbą, ryte, žinai, kad buvo taip. Ryte vakarai per pietų, po 3 kartus į tėvą. Duomo dabar tap galėtų, žinai. Na, tai, kiek pristumėm ten tų kinderio? 10 vakų. Kokį 10 vaikų, nahui? 10. Aš tau sako, visi tavo. Beprotė išprotėjai, tik negalėjau. Na, tai 2 dvinuką, 2 trinuką. Baigsiu aš tarnybą. Jop, šiek mat, kokį 2 nuką. O sako, 2 nuką, kol tu nesupranti. O, biškit. Kokį auškį? Ką tokį? Ar... Tu žina, kuo ant tavo darbininką mane įsakė. Na. Kad tu prisproga, pas mechanikus atėję. Tai aš jau kiekvieną dieną prisprogęs. Šnapšiu, geri. Kusia ką? Šnapšiu. Kokį šnapsiu, na, miniu tavo Marijono mano buvusi žmonų recepto. Nu tai šnapšiu. Tai bleha, nu ne, samagonu sakau, tau ne šnapsu. Nu tai šnapšiu, tas pats. Nu skiriasi. Samagonu, šnapsu. Ko tu nori, pabalėlė? Aliuo. O, duok. Jo, pardai, važiuojam. Aplėjai laukia. Pabaisė visur aplink. Kas čia daras dreba, kinė? Ką tu dreba? Tavi pamačius, šėlti dreba. Gal tau jau mirtis ateina, kad dreba. Visai pažiūrėk, ten skriens. Na, bus netokį. Nemirė. Ne tokį ir jauną, nu tai tovė, pamačiau, jo tvai matys įsigandau. Tai sakau, ką baisi. Galvojau, kad tu vaiduoklį pamačiau.
visko būt gali, žina, su kūdų per tiekmėje. Jop, šiek močkus atėjo dabar daryt. Nusak, mum pas tave atėjo. Tik kur tai tu ir atėjai? Atėjau, tėvai tavęs aplankyti. Kas Anon atėjo aplankyti, nieks negali, dabar su Anon šneku. Gerdi, privatom beišk, prašyčiau. Čia man atėjus taip, kad tu gali privatom. A, Gerdi, tu senų žmonių klausy, kas tau nesupranti čia dabar. Tu tvai, vat, kas čia toks, sakau. A, Gerdi. Kas čia toks? Atoma. Kas čia toks? Aš sūnus tavo. Jums sako, kad tavo sūnus. Kas toks? Sūnca tavo sūnus, sako. Čia man tai neprisimėjo. Gal užau. A tai tu motina? Visko gali būti, unsa panašus. Aš tu nako jau vieno atsirado, bet reik bėgti, kurva. Kur dar ne, tėvai, aš paguldžiu tą ligoninę, ne tam, kad tu čia. Tai tu dar ir daktaras? Jo. Nu, unsa tavo pagyjai. Kap tu šneksiu, sūnų. A gerdi, biškai pakarbuos viens kitą. A gerdi, viskas rame. Rame, esi nervuok, esi nervuok. Čia susijaudinau. Nesijau, viskas normaliai, nebesijau. Tu kur tau normaliai? Kun tu čia blėdėt bėga žali plauką, varyk iš čia tai. Kur tu rieki, Aldona, neriek, blėk, žmonių negazdik. Į taip būtų, kai negazdini žmonės. Ar reiks tėvai pervežti darbą? Ką tu nori? Ar reiks pervežti tėvai darbą? O tu, aš, mane ne į darbą, žinok, man atrodo, man reikia iškeliaut greičiau. Nepabėgsi dabar tu namonis. O kaip tu atsirada, kai tu mane suradai? Nežinau, kažkas buvo žemė, ten kažką bandė padaryti su namonis. Bet ką, vaikuo, tu durna? Nu, taip man sak, daktars, kad dėšim vakuo. Tiek nekaišiau, nu bre, kaišiau, bet net negalėjo tiek būti. Vaik tu nahui. Kurva, nupiris anksčiau laiko. Aš antrasis sūnus. Kur dar vienu, bre, sūnu? Nežinau, nesupažinu su broliais dar. Tai palauk. Mes žino, kokią nukėlę turam. Tokią gražį. Kokią nukėlę, aš sūnų turiu. Anukėlė, vien sūns turi vak. Vaik, tas vaks tavo nukėlė. Kokią gražį tau iškart nereik. Nemeluok. Aš tau sakau, ana labą gražį nukėlė. Ten gal jau ne nuo šitą tėvą bus. Tai aišku, ne nuo šito. Ten nuo sūnų, dukra, ten nuo mūsų. Bet tai mano sūnus. Tavo sūnus. Tu man atrodo, nori elementų kažkokių, tai kur ne. Nereik, muniai tu elementų, pat jau išdėrbo. Sužinojau, kad čia gerai dirbi mechaniko, tikriausiai. Nereik, muniai, pinigų, aš noriu tik tą savo tikrų ant vyrų susiras, kad meilis gaut, kas anas lakas. Bet tai mes tik tai romanų. Daryt borščių, valgį daryt, viskom daryt. Gert, leisi. Leisi dar ir ką. Kokio aptvaipat? Žiūrėsiu. Lašinukų papjausi sėm. O dar pajėgitų ten pakrapštyti? Oi, ten jaunutė, žinok, dar nori pajėgėti. Na, pavalauk, sūnų, žinok, ne dabar. Onsa nežiūrės, nusisuk sulau. Na, pažiūrėk, net atškarikų užsidėjo, kad geriau matytų. Nu, aš sakiau, gali nusimt, gali gražių, plaukus pasikeis. Bet kur ta Aldona atsiradai, kaip tu sužinoji, kad aš čia? Aš nuėjau pas toks vyrus prie mechanį garaž pinigų paprašyti, nes moni afogi šiandien tokie bakuriukai pagruobė. Bet negerai. Nu, matai, tėvai, pradėdavo apie pinigus senai. Nu, moni afogi šiandien. Ir aš šiandien, nu, viskas normaliai. Jau policijai moni padėdavė atgal, atidavė moni kompensaciją. Nu, ir vien žodžiu, moni buvo pagruobė tokie trys vaka. Nei su Kalašnikovas, bov. Bet aš pabėgau. O jop, tvai mat. Nu, ai, norėjai moni nuskandė. Vėliau sakė, kai tu pabūt, nu aš pabėgau, ką ne, nusisoka, įdėjau, ko jis nepastebėjai. Ko tu da pabėgi seną tarką? Ne seną, aš da jaunu vidujas. Tai kiek tau metų? 72. Kiek? 72. Tu jo, kai matu, žmonė 10-11 metų vyresnio, jo, banivrut. Jau pamiršau net. Na. Jo, šiek mat. Palikmas. Nelė mum privatom nieką, gali biškiai išėti. Čia mano tėvas. Čia mano tėvas. Tavo dukra? Čia tavo dukra? Ne mano. Unsa sakė tavo dukra. Aš nesakiau nieką. Tėvai gal apsikeisim numeriais patekti. Tai žinok, jinai čiaudo kusėje. Vieškiai durnina. Unai biškiai šerti streikoja.
Nu, mate, mate, reik, čia, kosai, mate. Pasibėžk mane, biškį bėgų. Duoj, palauk, duoj. Išrašyk velniop tu mane, kiek aš čia gulėsiu, jau gerai jaučiuos. Reik pasikalbėt, pasirukot. Paguldi, bet metam laiko, eik tu nahui. Neturi antibiotiko, varšyki tenais, kolego. Reik pasirukot. Eik, boba, girdėjai tau pasakė, vaistų pasimt, dar nutvėsit. Buvo balduona Marijas, tas elė. Laidojimo brangių dabar kai korona. Na, žinau. Mes dabar su tėvą norim. Greit vaistų išgert. Kur tie vaistą? Mes norim su tėvą, čia numeris atsikeis. Kokį tu mano sūnų nepanašus to? Tai aš, kai plaukus pasikeičiu. Gal nesūns to nuo nesikas. Nesu, tu jupšik, man nepanašu. Aš tau sako, pažiūrėk, tavo aks gražėsnis. Pasanon, pažiūrėk. Žiūrėk, pasanon, kokia plauka. Bet tu... Pas mama. O tai gal čia tavo sunus? Ne, mon, aš tik su tavim vakų turėjau. Aš tik ima žmon, 10 metų laukiu. Tai kur tu jas padėjai? Anie, pabėg, užaugo, pabėg. Aš iš vaiko namų pabėgau. Tai ką tu nede bendrauji? Bendrauji su visa. Anie, pabėg tik tas. Jau, tu vai... Ne, visi buvo kuligana. Ne, tu ir tėvo, ne tą vižėną. Aš žinau, kad tik tu matęs. Tu jau, tvoj mat, eikite nakui, iš kur aš čia nepažįstu. Aš tau galiu visada pagelbėti. Brodo, tai... Viskon tu žinai, aš tavo mama buvo, girdė. Nu... Neci, mamas nemačiu nekada. Gal į vaiknamį atidaviau. Tai Zita tada, kur, va, te sakė... Mano Zita, draugė, yra. Ana, čia mon sakė, tėti šitą meist. Vaik tu nakui. Zita, kurva, va, tu su Zita blėdė buvo, kad aš buvau išvyks. Nu, nu biškį, kai kištelėjau, kur. Nu, parūts tu vėliau. Tik, kad tu išvykai, tai ku daryt? Aš 10 metų laukiau. Tai da, palauksi 10. 10 pas man susiklyjavo, gal blėdė ten jau. Tai, kad nieko... Įlaukiau, Neplėšė, reikėjo praplės, biškį. Tavęs laukiau. Kodėl, bet nesulaukiai, matau, jeigu prilipo. Nu, reikia, šiandien, gu šiandien veik pas man namą laisvę. Kur tu gyveni, jau turi namų? Turi namų, man šiandien toks Davids paruoti, kurie gyvent. A ne, Davids. Uliuoči. Davids, vo, atsiprašau. Gerai, tai jeigu čia mano sūnus, tu mano žmona, eik tu nahui, kokia žmona buvo, blėt. Joje. Dėdas tu mums. Kurva, eik tu nahui. Atėjus galėsi man mašiną pažiūrėti. Kaik tu, ką tau pažiūrėti? Atsiprašau. Geras mechanikas, jis aš turiu dabar prisiminti jaunystę. Teks, man. O, tai duosi su mašiną pavažiuoti. Tai dabar išrašyk tu man ištupsi čia greičiau ligoninu. Eina, mum reik pasikalbėti. Ta koronu pagausiu. Negalim, žinokit, esi išrašyti. Kodieną, negali išrašyti. Jis iširdi smūgį geras. Jis turi palaukti. Mon skambin, palaukė. Tai čia parašyti. Jam nebedaug beliko. Kiek laiko liga? Nu, pradau aš tą dėdą, čia man sakė. Eikit pašnekėti už durų. Nu, fains vyrs. Jei girdė užmigdyk tą bubą, aš pėmė. Nu, nu, viskas gerai, man sakė. Iškėsim pas mane į mašiną, viskas, aš turiu žaisti. Leiskai migdomu, jo, jupšik, mat bėgsiu. Nu, lemba, palaukti, išvykis, įsigolinės. Pat važiuosim. Sėsim pas mane į mašiną ir važiuojam. Gerai, tu jau. Nei mane suras, blėt. Nesuras. Su Deivu. Kurva. O gal gerai, bet ne per seną jau. Anūkį, ne dukra. Jo, ja, jo, ja, ja, per seną. Anūkį. Ku daryt su ją? Nežinau, sugalvosim. Okei. Okay. Bliot. Sa gera, su Deivu. Su Deivu važiuoja jinai. O, Jėzus, jau bažnyčia vežiu. Kas tau Deivu skambino, kokį Deivu? Deivu, Deivu, nu, Jėzus Kristus, sūnus, nu, jį. A, tik tau Kristus skambina, jau mirsi. Jeigu jau tau Kristus skambina, jau pizdėts tau. Kak Deivs man padėjai, kada mane giltinė veiks. Net sulauksiu Sulauksiu, jau ne pirms kars, kada giltinė mon vyjo. O jop, tvai matė, dar lavonu, tu blėt, eik tu na. Tai kiek tu da temsi čia? Nebe tams, man rodas, moli. Kiek tems? Pasilinksmint nespėsiu. Oi, aš kaip mėgstu, lengsminsiu šitas klubas, dirbu gerą. Aš kaip gerą dirbu, žinu. Aš tau pasakyti padarytų. Kiek liko laiką, tėvai? Dar mėnesį per tave čia. Ne, man, aš norėjau tą gyvybę išgelbėti. Paguldėjai čia tėvą, bet porai mėnesį kurvo.
O, žiūrėk, ten kažkuo pamatyt gali. Jo, tu žiūrėk, aš tuoj palauk išeisiu, žinok. Ir tu žiūrėk, kol manęs čia nebebus. Tėvai, tu vėl mon palieki. 10 vaikų turėtų šikti. Tėvai. Nei vieno nebūt. Ką kas yra? Sėsim pas mane į mašiną ir važiuosi. Bijau ir tu išveši mane. Neišveši. Aš vyru savo ieškojau. Man palieka vyru. Kur varo paldonas? Su mon palieka, pats sakė, kad išvažiau. O tavo tatuotė jau kokia išblūko. Aš anu ant šiandien pasidariau. Koks man salons padarė. Nauja atsidarė. Oi, tu senatvės su vaikėjai, durnetu. Eik čia tėvai, pavėšė aš tai darbą. Važiuojam, tarka tu. Važiuojam. Šūti greičiau. Enu tik tas. O tai kur einam? Aš tai nežinau. Einam čia, blech. Kokie tu durna, blit. O kur va? Tėvai, aš jums duosiu. Kokie durna. Senus laikus, sėsk už vairą. Tai man bubą reik paimt. Aš pats man, tap gera vairuot. Geriau, ne jūsų atkuš mūsų. Sės tėvų už vairą. Priparkuosit pas mechanikus. Nu gerai, sėsk, tarka, dėkuoju. Sėdu. Nu įsivečiu, bet žinok, sūnau vardu nežinau jau. Arnas. Varnas? Arnas. Kokį blėt varną, kas tokį vardą duoti? Dėka nepadarysi. Gerai, tu turi mano. Gerai, tu man paskambysi, aš įsivaizdu tą numirį. Arba perrašysi tada. Nu, įsivaizdu, kad paskambinsiu. Na, gerai. Kokį čia grabų pregavi, nahui? Nu, aš ir taip sakau. Daryt su tą mašiną. Geriausia mašina Mercedes'as. Va, va. Nu, senu laiku. Tu protinga, žiūriu, nesikeiti. Nu, tapi, tu sakė, kad susipažinu. Biškai kvaišteliais, bet nieko. Tai žina, metas. Papagydėsim tave. Nu. A tai tu verdi kokį spiritą. Tai gerai tada. Neverdu dar, ne. Kokia iš tavęs nauda man, blėt. Ko čia pykstatės? Tai santyką aiškiname. A turi vitaminą. Prašom. Antibiotiką. Prašom jūs pons dėtskai, kur esat deklaruot. Koks tavo reikalas? Postas. Koks postas? Postas. Aš kurios, ne postas. Kur esate deklaruot? Čia dabar nam saka, unsa nesenė, nemirė. Aš ką tik bus nemirėjau per tave. Per, ne no, per mane. Nu, unsa bus nemirė. Ko tu nori? Ne per mane. Kur esate deklaruot? Ir dar kartu jums kartuoju. Garažė, sakau, beproti tu. Va. Palietavai. Gerai tada. Na. Na, dėkime. Čia tu gyveni. Susimatysime į kada. Garažė, miegu. O, valandė. Tiku. Aikšk. Aš tokį. Alek tik tas toj bulką patrupinti žalės į leską balonis. Čia žinok, prie mane šitą prikabiavo. Ana prikabiavo. Tai mes galim ją tėvis tvarkyti, kur reiks. Ne, aš tu ir anūkė, ana, tap gerą viskom padarysiu, tuon rigėjėki. Be norės nei žiūrėti tavo kos. Aš tu dėtska panelė susirado. Ne tavo reikalas, varna tu. Ta buvai, šitą panelę, labą draugišką. O Margarit, kur jau langos vaflis? Nu, čia. Nežinau. Čia aldona. Kaip prie mano tėvą. Slimai rikos grįžti. Čia aldona. Aldona, Marija Staselė. Čia mano mamytė, ką čia dabar? Čia mano tėvus, tai taip, kad vyrik iš šona. Eik, tik tai čia mano mamytė. Tu prie anom priekabiauji. Čia tavo mama? Taip, čia mama, nežinai. Kunsa sakė, kad tu prie anom priekabiauji. Aš tave išdulkin norėjau. Žina, tap ir atsirond vaka pas mus. O, maladės, tėvai. Apie jums karts tau būt neprisimėj. Duokit tą, kad. Tai kada vestuvės, ale? Kokį nesiženius, aš jau 7 kartų tikrai. Džetska, kaip sveikata. Nu, gyvas, bet žinok, sužinojau naujieną. Va, sūnų. Va, Margarita, mano dukra. Nu? O aš iš dulkin norėjau. Taip, tėtukai, jesau. Eik tu, nahui. Tai step dad bus? Ne, kokį tu reiškia.
Eldona, tai tikrai Margarita tavo dukra? Sako, mes jau prieš 50 metų susitokėm. Kas aš neatsimenu, girtas buvau. Jo, Eldona, tai Margarita tavo dukra? Taip, taip, taigi dukra. Aš 10 vakų sakiau, kad mes turim. An tavo dukra. Irgi? Tu man išpės norėjo. Nu, ir norėjau atkakot. Apžiūri, tėva, biškį... Sveikas, tai ne... Biškį kraujuką trūks. Aš tavim nesirūpinau, tai 30 metų tu rūpintis pradėjai. Man tėvus visada rūpžinai. Na, bet nesusiradai anksčiau, o ne be protytų. Tai bandžiau ieškoti, policija nieks nepadėjo. Aš tau ir norėjau pasakyti, kad tu matė tukas, bet galvau, supyksi paskui. Man, tu tėtuką nušaut norėjai, tarka tu. Kuom tu darė? Na, nušaut norėjai. Atsiprašau. Tėvas, tap, mylėjai šeimą. Nemylėjau, nepalikau visus tą bajokus. Nors mušia vaikus, bet vis tiek ta vienintelė buvo, kad tu nemušiau tai tave, bet ar palauk, dar negalu. Naktį padaužysi, žinai. Nu, tu būsi negera, žinok, gausi. Aš nieką frežina per užpakaliok tą plekš. Na, tai paplekštinsim, kol abudu infarktų gausim naktį, blėt. Su tavim geri laikai buvo. Jeigu neatsiliepsim po 12, žino, kad reik pagalbs. Tai palauti ten sakiau, jau dabar ku daryti. Aš žinok, turiu tokių tabletių. Ateik, tėvai, čia turiu dovaną. Palauk, man duosiu dovanų. Tau neduodas ten notarką. Patafant ir gyvenamės. Nu, duok. Ai, mamytė, su mamytė. O, upliat. Nu, koks anelaba. Tiek avuju. Ne, ir už ką, tėvai? Nu ką, blėt, reik prisigert, nahui. Tai net nepakyt ir man alaus. Vestuvės. Vaikai negeria. Aš irgi noriu, tėtukai. 18 metrė. Aš irgi noriu alaus. Tėtuk, įdokit alaus kažkas. Ne, tokį kokį tėtukų, dabar jau tėtuko prieš tai. Nu, tėtuk. Dėda. Žudyt norėjai dar pasidulkin. Alaus duokit man. Ta būtų kaip su Kristina. Kokį? Ale, duokit alaus. Kas dar ta Kristina, blėt? Atėvi, dar paimtam? Tavo dukra, Katroni, irgi galvoja, kad ne dukra, bet... Rahui, jie girdi, laimė. Tai duokit, nu ir man. Žinok, aš daugia vaikis tėvas, 10 turiu pėmenų. Rimtai, tai sakai, kad tu senė jau nukriošęs. Nu, Margarita mano, Arnas mano ir ta sukriošus boba, da mano žmona. Na, tai tėvi, tau dar paimt? Už ko paim, neim man už kapšų, blit, nenoriu. Ne, aš atavau. Paskutinį lašą neišgerk. Paim datau. Galėk dar biškai. Tu man žinok, paim, kai visų, kiek ten yra, tu parduotuviai. Gerai. Numirt planuoju. Nereik čia smirtis dar. Tu 10 vaikų atsirado dar, blit, bobas. Tu džiaukės, tu žina, kad prakai, tu gulės grabę, ne ateis pas tavis. Ateis, nei vieno neteis vieno. Jis jau jį laido, jam atai. Vieną norėjo pizdydoti, kitas nežinau, kad turiu. Dar anūkų turiu. Tu pažiūrėk, mano mamytė jau tave laido. Tavo ta mamytė jau pavargus. Nepavargau. Jo, man atrodo, reikia miegučio. Ko tokio, kai kištuko jį reikia? Pizdė pagaliuką nori. Ką sakai? Rek, muniai, tu pagaliu. Ano norint pizdo pagaliu. Kaip tu, blėt, su mano bobu? Kuon tu čia šneki? Tu čia dabar dar ablėdė, kai dontis iš savo kolės paleisiu. Tėvai, ateik, paduosiu alausą. Varykit praktikantą iš kvietimus. Varau į... Gerdėt, visi skirstom. Aš irgi, nu, duok ir man. Ne, duok, tai alkoholikai, jaunai. Negalima vakam gerti. Lašo, tik tėvui. Viskas tėvui. Nu, mami. Duokit ir man. Šūda. Turi vandą. Ne, gražiau pasistrajant. Žiūrėkit, kad mano vyr. A, gerdit, bachuriuką, kuris moni gali arba dukro nuvežti. Aš noriu pasistrajant prieš vyr. Mums esu labą gražią skailinę. Ką tu nori? Važiuojam, aš išgėlę. Važiuojam. Pažiuojam, aš nebijau lėšų. Sėskit, narkomanai. Tai sėst, taigi tu už vairą. Žinau, nes man nemoka vairuot. Kas nemoka, bet eisiu mašiną vairuot. Aš gerai važiuoju. Važiuojam, tėveliai mano. Bro, kad pradėjus mano dukra, tai žegnotis pradėjau. Važiuojam. Tik atsargė labą lėtą. Atsori... Ak, tu kurva! Nieks nemat, gali važiau. Per daug išgėriau.
Mes ją... Kur tave perkai, morgą nuvežt? Ne, persirengti, aš būsiu straina, baba, tu nakui. Žalti. Jau prisidėjai beprotė. Jėzau, mano prisiskraidžiau. Gerai, važiuokit, netrukdysiu. Tai tu nevažiuoji? Tai mano mašina čia. Nu, reikia šik. Važiuoju, sustrainsiu aš dėl tavis. Būsi tokia gražiausia meisto pana. Nori, kad apsirengčiau kaip prabangi bobo, a kaip ten tos paleistovis vaikšt. Su trumpa sijona. Nereiktų ne, žinok, jau. Nesirenk, negraži būsi. Kur papu padėjo, jog šiuo didesnį buvo dabar nutysiai paloni. Alek, tik tas normali tie papa. Nėra, tu papu pageriau buvo. Normali tie papa. Ko tu sulaukė? Dėmesiaus, bet tik su tavim buvo. Kokį dėmesį iš ko tu sulauksi? Iš vyru. Nėhuja nesulaukė. O, dabar graži. Ne, graži, tu su jonu gaidišku. Ar reik trumpesnį? Ne, papu daugiau iškišk. Ne daugiau papu iškišk. Na, uždirbsim. Uždirbsim, bent pinigų. Reik suras, kur papa mats. Nesimato, kur čia. Oi, tu nakui. Nu, ir ką? Nu ir baidiklę. Vėl negerai. Ką žinau, kaip tu čia atrodai? Kūn apsirengti. Nors gal gerai. Ne. Aš nesuprant, kūn tu nori išmonis, aš stengiaus. Ko tu stengiaus? Nu gerai, pokui, gal gerai. Einam, paklausim. Nu, valit, važiuojam. O, bliat. Kūn, tu čia dabar dar adėda. Iškuliau langą. Yra ką nedaunti. Pas ką važiuojam paklausti? Kaip nori? Kur nori, ten važiuoti? Važiuojam, parodysiu savo namus. Nu, davai. Tik, blėt, tai palauk, nerodysiu, neturėsiu paskui kur slėptis nuo tavęs. Aš negausiu, jeigu pabėgsi. Blėt. Bandžiau prieš 20 metų pabėgti, nepavyko, matai. Nu, man sakė, kad į karą išėję. Surod, melavo. Nu, buvau karį Afganistano. Nu, vėliau su Hitleriu turėjo. Ką tokį? Su Hitleriu turėjo, kad jis ten antram pasaulyje. Kokį? Ajojo, tu kur žydų degino. Nu, žydą deginai tu ten. Buvau irgi tada. Aš galvau, kad tu jau mane pamirši. Ne, jokauk, negalėčiau. Kad per 20 metų pamiršai negalėtų. Ne. Kur čia vežimu, nužudysi. Kokį, kad tave... Nužudyt noriu. Nes aš smirtės nebijau, aš prisikiausiu. Tai čia mano namas. Tavo namas? Nu. Kom tu čia dabar šneičia, ne tavo namas. Mano namas? Ne tavo. Lėp tu dar, kad ten priprakaituoti. Lėpu, jau ten smirt pamonis. Na, va čia mano namas. Tu čia gyveni. Na, kur nevok nieko. Nu, nežinau. Bulėt, jau kėdės vartai atėjai darai bis pridėlų mano namuose. Aš tvarkau viskuo. Kur tu tvarkai, tu greuni mano namą? Jop, šik mat, atsirado, blėt, po tiek metų, nahui. Nu. O kur tu gyveni po tiltu? Ne, aš labai gražiu veitui. Kokioji? Kur žina, toks laivas yra. Koks laivas? Mano draugo alkoholikų vardu buvo laivas. Ne, ten toks laivas vidury vandenų, ten labai gražiai. Iš kur tu tokia... Penki megamyje, aš ten gyvenu. Kaip tu ten nuplauki, durna tu? Valtim. Tu valtim nuplauki. Tai tu ir kloji kiekvieną dieną? Aš taigi buvau plaukiek nuo penktos klasės. Aš neatsimenu jau man sklerozių. Tai man ir skreluozė, ar ką tu ten saka, skreluozė. Beiški, žina, protezą vėlus dantys. Tai aš jau nebėturiu palėtų dantų, na. Tai žina, aš ir neturiu dantų, tai žina, kas labai gerai vyks. Žia, labai gerai kaip be dantų, labai. Nu, jokių žymių, išbandysi. Reiks bandyt. Jeigu tu laivę gyveni, tai aš irgi noriu laivų gyventi. Nu, nežinau, reik pažiūrėti, tu myli man. Nu, tave myliu, tai čia nedaug dėbė. Nu, va, mata.
Tai ką, žinau, atsiradai po 20 metų, net nebeatsimenu. Aš tai vis tiek myliu tave, vis tiek ateinu pas tave į darbą. Įsako mechanika, kad man virsi. Nu, aš ir sakau, nu parodik. Nu, parodik. Nu, juok. Nu, tas pats. Ateinu ir aš į darbą, sako, tavo boba, blėt. Kai kaip bandamas su tavim daryt? Man numerį gali nuvežti. Kokį numerį? Mašinos numerį. Man reikia ginklą nusipirkti. Kam tau reikia? Moni užpuol šiandien 3 bahūra, apiplėš. Brūda visko, paėm iš monis. Bet jie išprievartavo. Ne, aš pabėgau. O tai turi pragyvenimui? O šteks man kiek aš turu. Tulėti, tai duok numeriukų. Ne, reik, maniai, ką reiks pasakys. Tai pasakysiu, tikiu, kai 10 vaikų pritarkavau, blėt. Nu, bet gera buvo, linksma buvo, žinai. Buvo linksma ir malonu. Labai gera, pirmą po 3 valandas. Pirmą tą prisimint. 5 kartą iš eilės buvo. Kokį daugiau, man atrodo, kad tu nežemik. Nu, gali visko būti. Daug man. Ten darėm visko, jeigu 10 snarglių gimė. Nu, kur vardu pažįstu, jau dar aš to neeiktų, nakui. Da, palauk, dar anūkė turėm. Dar anūkė eiktų, nakui, blė, kodėl ne anūkė? Labai graži panelį. Eik. Arba gražiai išnek. Duok tą savo numerį greičiau, tai telefonu naudoti nemoku. Taigi tu turi mon numerį. Ką turiu, skambinau. Neturiu. Taigi mon skambinau. Aš tau neskambinau, ne, aš jau pat žinau. Nu. Tik tuok. 4-5. Nu. 5-8-8. Nu. 4-6. 4-6, blėt, Aldona, kur. Pala, reik parašyti Aldona, seną meilę. Naują meilį turi. Jo, turėjau. Kas tokia? Man reikia. Marijona, bet jau pastipo. Tai gera. Ta kas gerai? Jinai mane išmokė spiritų samanių gamint. Kas čia gero? Ne, reiktų samanių, aš tavį galiu geriau. Nu, tai aš tai atsimenu, kad geriau tu gali. Aš da graži. Nu, tu graži. Nemyslik tik tas. Kurgi ne, graži, jo. Toliau taip galvo, nu kur važiuoji? Umrėk važiuoju, umrėk nusipirk licenzijų. Kokį tau licenzijų? Laivo licenzijai. Rašiai pareiškimo? Rašiau, bet nieko blėts nedarė. Kur va, einu tuoj, aš pašokdinsiu tos reikalių. Eina, va. Milicijų, na, hui. Nėra. Greitį komisariatą. Pasitrauk. Valėti, dabar pizdako, kai gaus vis. Nu, pareigūna. Nu, visiems, kibėt, narkomanai. Labai diena. Žiūrėk. Aš šiandien pareiškėm daviau, nieks nedar dėl anoniai. Mano bobo šiandien bandė išpyt. Ir apiplėšė ją, ku daryt? Nu. Emilija, apsimsi? Ką apsimsiu, čia jau vyresnių pareigūnų darbas dėl to. Mums reikia generalinė, kur generalinė? Generalinis ir du įterpersingų kabineto. Mums reikia pas generalinė. Einam. Ateik, čia tu tarka. Netyčia. Aslas, kur pareigūnas. Taip, klausau. Sakė, jūs viršesnės. Kur generalinis? Aš noriu su nuom pašnekėt. Man reikia. Kur generalinis? Palauk, aš turiu tokią teisę, aš turiu labai daug ką pasakyti, man reikia pas generalinį. Graita, suveik man generalinį. Alfa 01. Alfa 01. Nu, matą ką prie. Nušaus. Mantelė. Nušaus, blėdė, kaip viešas. Tai čia pakalbėti. Kur čia vyksta, nu? Sveiks, Zezai. Nu, suprantu. Darova. Gražiai persidažiu. Nu, graži buvo mano. Kur mano mamytė, kur mano mamytė? Kur mano generaliniaus? Čia mano mamytė? Aš tikrųjų generalinio komisaro. Reikia aukščiausio pareigūno, gal subordinacijos. Margarita. O, žiūrėkit jau, čia buvo susiradai. Nesusiradau, tai mano šiandien pupą pėmenim tu. Mano mamo. Margarita. Kaip ilgi susirado buvo. Nebesaik, Margarita. Ateik čia, biš. Aukščiausio pareigūno. Aik, tu tik tai tarka greičiau. Negaliu, sanarė nelaiko.
Kokį klausimą sakau? Man reikia pašnekėti su vyriausiu pareigūnu. Kokį klausimą? Aš turiu nusiskundėjimą ir noriu pašnekėti apie subordinaciją. Aš čia per nesamonį. Aš padaviau pareiškėjimą, nieks neik nedaro. Nusiraminkit dabar. Man širdies lašų reikia, man reiks medik. Man reikia pagal subordinaciją aukščiausią pareigūną. Geriausia generaliai. Aš labai, aš pat buvau generalinė. Girdika mano žmona šneka. Iškutė. Reikėtų aukščiausią rangą pareigūną. Tai aišku, greitai, greitai tik tai. Pagaičiu. Koks tavo laipsnis? Akademikas iš naujokas esu. Akademiks, čia irgi akademiks, pagal emėnis. A tai ką jie daro tada? Akademika jį tokia, kuriuos reikia apmokinta, ne limuką, ne niek, ne žemė. A, tie durneliuką, na. A, ne, pats žemiausi. Nu, nežeidinėkit, ačiū. Ne, nežeidinė, aš pati dirbau. Pavogit, iškutin. Aš tiek žinau. Aš tiek jūs gyvenim nematė. Oi, patikėk, kada aš tiek mačiau, kad dirbau generaliai. Dirbai policijai, aik tu, na. Aš ir gauja įkūriau, žina. Ką tu dar nukite buvo, jo? Jaunystė, ne dabar, pareigūną, neklausykė. Man patiko, kai ką tik pareigūnus pavadino limukais. Jo, tai kur? Limo kilo Juliet. Kas tu Julietė? Moniai yra generalinė, aš ką pakelsiu vėje? Kad nėra tų generalinio alkoholio. O tai dėl ko? Mon šiandien pagruokė. Ja, išprievartau. Ane, neik, nedar. Bet nepavyko. Kas čia per nesamonį? Dėl ko nepavyko? Kur tyrėjai? Nepavyko. Man reikia tyrėjai, o reikia kriminalist. Ne, nebėgau. Ane, bepratė. Išsities tu nugarą, kaip tu stovi. Pats ir išsities, ksens, kriens tu. Nu, tablet. Tarka tu. No. Ar tą naktį ištiesinsiu? Išėjau tokia metai generalinės komisaras. Man reikia su nuo pakalbėti. Tu ateiks. Nu, taigi sako tau aiškiai, kad aš šiandien bandė pakropti ir išdulkino. Gerai. Čia generalins, ne mano. Čia generalins? Taip. Visko žino, ką reik žinot. Nu jo, atrežiu tokią darbą. Tai tokių pareigų. Kiek laiko esi? Daugiau negu tu gyveni. O, patikėk vaikėlį, aš visko mačiau. Tai gerai, kokiu klausimu laiko neturiu, kokiu laiko. Man reik apie tavo pareigūns pašnekėt, ką pat neblogą dirbą. Kas atsitiko? Įčiau jas iš senų žmonių. Elgės nesamonį, vaizdo įrašą, tu pažiūrėk į monį, aš snukį vaikštau. Tu vaikštai, nu normaliai, pagal tokį amžių dar normaliai vaikštai. Vaikšto, ne vaikšto, kiek man. Klausyk, ką suradai, tu bandytų, kad tu bandi man aldoną išpysti. O ne? Tai kodėl nedirbi, dirbk. Nu prašome nereik, ponas, nes aš su jumis nesikalbėsiu, jeigu jis reikia. Nu tai prašau pasirasti. Tai nuleidžiam toną ir šnekamis normaliai. Negaliu, nes jau čia valandą laiko stovi. Aš jokios informacijos neturiu, ne, tai mane apibūdinkite, kaip tau asmenis, kokia situacija buvo, kurią valandą tai įvyko. Mano pareiškėjimą priėmė pareigūns. Tai gerai, nu tai žiūrėkit, asmeniškai aš apie tą situaciją nežinau, nes aš dabar tik atėjau į darbą, kai manęs paprašėt, ne, tai aš dar neįsiaiškinu nieko, niekas man dar kol kas nieko nesakėte, aš iš karto atėjęs į tarnybą, atėjau prie jūsų. Tai iš manęs ko jūs norės. Ten bus paprasčiau. Ne, tai kalbame šią. Nu, kaip nori. On šiandien pagrobi 3 vaka. Tu Kalašnikovas. Judom kaukiam. Ane kalbėjo apie plėšims, lokacijas. Norėjai monį nuskandint, vėliau pasiėmė kaip įkait. Vėliau pabėgau aš nuo nų, įsikvečiau policijai. Atvažiav, pasityčiau iš monis, tipo priem pareiškėm. Nėrni kriminalistų, niek šiandien pasakiau jų lokacijai, anei mums neklausė. Nu, į ką, aš jums padėt norėjau, įduot nusikaltelius. Ane, neklausė, aš būčiau padėjus su kriminalistams susemti visko. Matot, gal jūs bendravot su žemo laipnio pareigūnu, kuris negali tokius iškvietimus reaguoti. Nu, bet jums neperdavė, niekam neparašė. Ne, nes aš kiek žinau, tai dar šiandien nelabai buvo aukštesnio laipnio pareigūnos atėjęs į tarnybą. A, ne, labanaglį. Ignelis buvo. Žiūrėkit, tai ką aš jums sakau. Tai jeigu jūs turite nusiskundimus apie pareigūnus,
Tai kaip, kaip ir minėjote, kad turite vaizdo įrašą, kad įžeidinėjo ten, jumis vadina kažkaip. Žmonė, kitą mergaitę ten išvadin, labą negražą. Karo čia algodą važiuojam, tie bepročiai nieko nesuras, aš pats surasiu savo teismų padarysiu. Žiūrėk, aš dirbau generaliai jai... tokį brūdį nebuvo. Nebuvo tokių debilų. Aš ką dirbau? Apčilptukų, nakui. Ko tu, ble, dar nori? Labą dieną. Aik tu, nakui. Aš kodėl pik... toks pikt? Tai kad jau te policijai dėl bajobų, nakui. Kas buvo? Ai, jie kūra patys nežino, ką nori. Graži mašina. Dėkuoju. Bože, kas čia vyksta? Kas tau vyksta lipti su prošinė? Aš Aik tu, pek, kad tai graži vyru. Aik tu, pek, tai papoko jiem. Šanom padėksiu. Ką tu dėksi, bet pati užsidėksi. Tai jau katru dabar buvo, gerai man dabar pasako, kas ten buvo. Tokie trys bakūra su Kalašnikovas. Susivežė mon prie sudegusių namo ten tokia. Nu, nu. Nu, jį galvoju kažkom padaryti. Vežė prie prūdą, sakė, paskandinti. Galiausiai jį kai ten norėjo susisoka. O kokie spalvo drabužiai buvo? Atsimens kleruot ten su juoda kokia. Tu bleikonai kažkokie. Tu atsimink čia svarbu įrodymą. Marijona, o kokia gera žmona buvo. Kodėl? Visą tai geresnį buvo. Viską padarydavo. Aš ir viską man padaryt gali, tu tik pasakyk mane. Tu jau per seną. Ne per seną, jauna. Nihuja tu ne. Čia ir įsiteist galiu dėl tavs. Ką, ką gali? Įsiteist. Man tai reikia operacijai stubor pasidaryt. Ar aš tu pasakt? Palik, bičinuk, tau sugalvojau, važiuojam pas daktarą. Kodėl? Tau sakai prilipę. Tav pagalbs reikia, daktar. Tai bulė, taigi jeigu prilipo, aš tau net klijuosiu dabar su... Jeigu klijau, priklijavai. Ten derek tarp vieną, kešt gerai, viskas nu, da, nuo mane. Nu, dar numirsiu, nu, nu, nerizikuosiu. Mirsiu. Paskutinė bobai, ta dar užsilenks. Neužsilenks, aš dėl tavęs negyvenu. Jo, jo, klausyk tavęs, tai ilgai negyven. Kurva, kur tu, blėt, ligoninė? Ainam, tuoj tau praplatinsim. Ainam. Nu, kap čia pareigūnas tuo, va? Mėgstu tementą, debilą. Tavo draugą? Ne draugą. Ainam. Mano visi pareigūną gerą dirbdavo. Nežinoj, ką prek dirbt. Ką šitie na, išteškinu situaciją. Durniai čia ne... Nu, nelaba, jūsų generalins ir... Debils. Tik einam debil tau putkų tikrint, grei. Jūs, jūs esat labai daug verti pareigūną, bet jūsų generalinis nemoks su jumis elgti. O apie ar turbūt aš iš vis nekalbu. Supratai, ką Vanda pasakė, blėt, Aldona, kur. Taip, taip. Vanda čia dabartinė. Lėtai greičiau, kriošana. Aš bus paėnu. Greičiau pizdik, sakau. Ek tu pirms. Ek pirms. Nu, davai, traukis. Zdarova, nahui. Sa, nekalbu. A, yra... Dasko, nesikeik, blė. Daktarė moteris, zdarova. Ana, nekalbu su monim. Ar yra daktarė moteris, blė? Kur, ar visi negyvi čia? Aš ligoninė, nu. Kas tu, kap tu dabar šneki su vyresnės? Pakvies, kai moterį. Ne kas jį, o kas bus? Nu kas bus, tą krikštysim. Nu bolėtė tik. Nu renginiai čia visus, negali žiūrėti. Ko tu negali, ta, ta, kaip tau reikės pažiūrėti, aš nežinau. Aš taip bijau. Gali pabandyti. Reik paklausti, ar galim lytiškai dar kažku daryti. Nu ką tau lytiškai reikia padaryti? Ką žinau, sakai... Tavo pekals. Ava, ten daktarė atėjo, palauk, einu. Einu, pas daktarį, mon reka nuodė. Tuk, tuk. Kur ten, mergėki? Kašmyra pradeda tarnybą. O, daktarė. Labdien, daktarė. Žiūrėk. Mon vyras, klausykit mono vyro.
Tuoj palauk. Žiūrėkit, sakė Aldona, kad jie į putytį prilipo ir nebeciklijuoja dabar. Nežinau, galiu kišti ar ne. Galite patikrinti. 10 metų laukiau vyrą. Nebetelp. Ir užšūtą, sakė, prie kaput. Nežinau, su šitą aprongą. Panašiai aprongo, tai pas tuos. Kuo daryt? Labai, ne, mechanikas. Nėra ne mechanikos, direktorių. Direktorius na, kada bus? Kas yra? Kada bus direktorius? Tai dabar yra. Važiuok į gražą. Tai gali daktarė padėti kažkur tai? Tai nežinau, mat, bet ten gal klauskit. Ką nu? Rek tablets vienos. Kokį tą tabletį nepadėstinti? Anas padėt, aš jau žinau, aš žinau. Mums reikia dviejų tabletį. Palauk, blėt, iš kur tu žinai? Taigi mes naudojam kapišę, tas pats buvo, kad prisiminiau. Dabar tau negerai. Aš dabar normalės, tik 10 metų praėjai. Nu jo. O tai daktarį, jūs negalite jos putyti apžiūrėti? 200. Nežinau. Tai kaip tą vyrą aš neleisiu apžiūrėti? Tai leiskit. Tai kaip čia atrodys, jisai žiūrės, ką aš darysiu. Mums reikia specifikacijų. Ką manot, Timoni, pažiūrėjo, aš dar pajėgė ar nepajėgė? Tu pajėgė, aš manau, pajėgė. Čia ir dabar galėtų. Nu, pamatą viskas tiek ir užtenka. Einam, pabandysim, viską bus, iškviesim raitai. Pabandyt? 10 vakų vyrų, nebebijau. Varom, blėt, pabandysiu. Aš tau taip užbrauksiu, kad tu dar nebūsi mačius tiek per 40 metų. Einam greičiau, blėt. Kur, blėt, matai, pabandyk, sako. Nu kur, blėt, net pavargau, na. Palauk, pastovim, pavargau. Gure, galiu pavairuot. Ką tu pavairuosi? Aš ką pavairuot geram. Sudaužys? Aš tokį drift car turėjau, tap gerą skraidžiau, per visą mėnesį. Bulėt, kokia tu buvo išprūkti. Dėtai, ko piktas? Daktarė, neapžiūrėjai mons. Ko piktas? Tai sakau, daktarė, jai reikia apžiūrėti. O kas jie yra? Nu sakau, putka sulipo, nebeciklijuoja 10 metų. Tai varatinklius nuvalėk ir vis. Nu sakai, padėk. Anon, laukiau 10 metų. Aš žinau, sakau, varatinklius nuvalėk ir vis. Ką? Sakau, voratinklius nuvalyk, vada patepk ir viskas. Sakau, ne voratinklio. Jek pabandyt. Nu, bet jeigu tu nuvalysi man, valet. Jau ką tepaliuk, paimsiu. Ainam jau, pulsėjau. Praslys. Dabar vairuoji tu. Mon vairuot. Tai aišku, kas čia durna, kad vairuoji. Kur važiuojam? Tai važiuojam į garažą, tepalą pasimsim. Nu, gera. Patepsim. Kap čia ton mašin valdyt. Taigi pedalo į viską spausk užkurti, buvo. A va šita, o kap gera. Tik netrenki sieną. Aik tu nahui. Oi vairu, aik tu nahui, ta stabdyk. Stabdyk, bulet. Nieko, užsidaryk langą, suk į dešinę važiuok. Į kairę? Tiesiai? Važiuojam. Kur važiuoji? Per pagausanį. O kas tave gaudo? Vaik tu nahui. Ką, debila, apipisau. Debila, važiuok. Ko jie čia nori? Čia turbūt tie banditai, žinok. Gali būt viskon, o bože. Davai, varyk, o... nesustok, greit, bėgam. Varai, čia tie banditai, turbūt vėl prie vartam. Vaik tu nahu. Nu žalgi, končia, dirba. Vėl tą patį banditų, žinok. Vaik tu nahu. Kiek kada padariau, atsiprašau. Taba draudėja mane užsakyti. Jūs gyvi? Arlo? Gyvi? Man galva kaps svaikst. Končia, daba dara su monim. Ainu, cecka iškiu. Ek, tu pobėsas. O tu medikus iškiutė? Kas čia veiks, aš neik neprisimen. Iškiu atsistės, kas ne? Kas čia buvo? O, kur mon vyrs? Ek, tu kakuoj skaudu.
ateikit, atsisėskit į mašiną mūsų gal. Traukim šiuo metu jūs vyrai iš mašinos. Nevaikščiokit, jūs kruojat, nevaikščiokit. Nevaikščiokit. Aš pasiskūsiu vyriausybę. Kas čia vyks, kodėl mes apversti? Kodėl pareigūną? Pareigūnams sužaibau. Kas per huliganą mums atverti, aš nesuprantu. Mon vyras kraujoji, ko čia darot, pobesas? Aš nesuprantu. Anė, mus nužodyt norėjai. Lipkite į vidų mašinas, pasidėkit, jūs kraujojate, žinokit. Apžiūrėkite pareigūnas, tą medikas. Gerai, susirenkit viršų. Ko tu nori išmonis? Kai ši buvo? Gerai, stovėkit vietai, mašiną. Pane. Aš nesirengsiu. Pabandytumėt ištraukti, gal turi kokį įrankį. Jo. Galėti ištraukti. Jum kraujuko reikės, ponė. Ponė, ar girdit? Atsisakot gydytis? Atsisakau. Tai ir viskas. Neikim su to ponio pavusim. Pareigūnai atsisako gydytis, mes varom. Na, bliamba, per prievartą gydykit. Ar neatsisakau, kiek to ant žmogų gydyt, žiūrėkit, kraujau į žmogus. Kas ten toks? Kas ten toks? Tai nepastojai vietai, ką mes darysim? Koks tu mediks, aš nesuprantu, žmogus kraujoji, jokios pirmos pagalbos, reikia pažiūrėti ar pulsas pa žmogų, tai jūs man duokit, jūs man parodykit žmogų, man ištraukit jį. Pareigūna, dirbkit savo darbą, kas jūs mokė, akademika? Neiks, nemokė, ką prek dirbt? Kilia, o čia žmogus yra. Manau galvas kaut. Nesiskūs, blėt, kas sulauksi 70 veinų, tada įskūskės. Jau, dabar tai duris padė kažkur, aš čia pažiūrėsiu. Adirbsit savo darbą, pareigūną, reik žmogų patikrint ar pulsas, jį gal numerį, kol jūs šiandien antraukit. Galim lėj žmogaus išmašins, kol mediks neapžiūrėjai, gal stuburus lūžų. Kas jūs mok pirm pagalbą teikt, aš nesuprantu. Mechanikas, sakau, pastrėl kažkur. Laukit, mes dar netraukėm žmogaus, mes tik diržą atsigam. Galim leis, trek mediks. Diržas nusektas, traukiam. Palauk, medikai, tu kaip žiūri. O, ne tik vieną. Atraukite mechanikais per diržą, traukia žmogų. Tai neusektas diržas. Pareigūna, jūsų neiks nemoka direktoriai. Direktoriai aptverti, kiek jas pada žmonės avarijai. Aiktų, džekit, ponia, galit pasitraukti. Pareigūnas buvo diržas atsektas. Aš po žmoną sustrygęs. Jūs žmona vyra. Taip. Tai atsisėskit, biškit į mašiną. Man šokas, man reikia psichologins pagalbas. Gerai, man reikia keistis darbe. Atiduokit mano visą. Nežinau, žinokit, nematyti. Atiduokit mano visą įrangą. Eikit, žiūrėkit tą, žinokit, biškį visą. Nepastovė vietoj pareigūnė. Pastovėkit vietoj, jei galit, ponė. Ai, nereik pagalbas, tai tada išeina. Karočia, palaukit. Zepska, ar tu dar kalbi? Pareigūnai, palaukit biškį. Karočia, dabar tokia situacija. Ponė atsisako gydytis. No. Pareigūnai sako ją gydyti vis tiek. Lipkite iš mašinos. Oi, sumaišiau. Tai jei jinai man nemokės, tai man ir negydyti. Nu, tai ir viskas. Ponė. Tu gali ponė, ar jūs man mokėsit už gydymą? Kodėl aš nukentėjau per prievart pareigūns? Yra... Pareigūns turi žmonės sumokėti. Ne, tai jei jūs nenorit gydytis ir jūs nemokėsit, tai jūs neprivalo gydytis. Ar jūs norit gydytis ar ne? Turėjo manieko kažkaip labai rimtą asmenį. Aš nenoriu, turiu... man medikas, eik žiūrėt. Medikas asmenį reikia pabūdinti. Tai jūs išleiskit man iš nekliok. Na, tai pabandyk pabūdinti. Turis, turų nėra, žinokit, tai teks jums pakišti panosytai biškiam atsiklis diržas. Kaip tap, galim? Su amonijaku sąmonė atgaušė per nesąmonį. Jeigu žmogus be sąmonės, amonijaks nepadės, kas jūs te apmokė, aš nesuprantu. Jeigu žmogus be sąmonės reikia nam padėti, kada be sąmonės sunca gali nekvepuoti. Juk amonijaks nepadės, kas jūs mokė tokį nesąmonį, aš nesuprantu. Kolega, taip iš. Teikit, pakalbėsim su jumis. Esu manim. Taip.
Nelipčiau. Будет зачем то. Не кишь. Nekišku, servetėlė pilna kokia. Patėlė. Dėgins man. Nu va, paimkit, išgerkit. Ir tabletytę paimkit, žinokit, čia raminamieji. Pareigūnė, aš negaliu jam daryti. Aš patrauksiu jums mašiną su jumis toliau biškį, jeigu per pastatyti. A toliau moks? Bandyk laužti maštrą prie mane. Sėdynę bandyk, kad trau kolega man rodos. Ой, кажется, не решено. Блин, там бишь. Ой, я не герой, ну, которого коллега. Taip, suleiskime medikas, kas jam nuskausim nuo jų dabar, kol dar jisai mašinui guli, nes gerai, jam gali prasidėti skausmai kojas didelį. Medikas ne, dabar jį. Greit, suleiskime su nuo jų bintuokit žmogų. Greitai, medikas. Silikonės reikės vežti patras lūžis. Kraujavimas, stabdykit medikas, gi kraujuoja. Ką, pasiruoši vyrai, trauksim. Mechaniką reikia iškirsti. Mechaniką nereikia, patys mašiną paliksim. Atvarys vienas į ligonius atvirų lūžių. Kojos lūžių. Atvirų kojos lūžių turys. Atvarkosiu, kolegos. Tai tu turi kažką medikas patikti, aš trumpą nustatyti. Tai kaip man ištraukti? Tai ko, viskas atsveikinti aplinką, tiesiog atsveikinti. Tai ko, aš jau priešrėkti. Gerai, pakelkit jau galvą pabiškį ir bandykit traukti, kai koja bus atpalaiduota. Pažiūrėk, ar viskas nei suveikia medikas. Palaikyk, kai biškį į tą koją.
Laukit, patikrinsiu, ar aš kažkas neįsveikia. Pareigūnai, ai čia žmogus yra. Palaukusim. Ką vyrai, traukiam? Traukiam, traukiam. Gerai. Vienas, du, tempiam. O, ištempiam. Mechanikas mašina konfiskuoti reikės. Neštuvus, einu paima neštuvus, tai reikėtų be gažinę savo mechaniką. O, eik, atsargyti. Danutė, labas. Nu, operuojama, operuojama. Ponas, nejudėkit, ponas, nejudėkit. Tai dėdulė rado... Gerai, dabar dėsitvarkos. Pakol kas įtvaras įdėtas. Taip gyvenimas. Kad nejudėtų. Tai nuimtų įtvarą. Vagai, nesvirs. Nors du paramedikai. Jėzus, kaip mėla. Aš greit ir darbus tiek išėdinės. Tipo, įmantas eisiu. Jei dabar išeina, tu primiksi, ne? Tai tu... Čia netyčiai spūdo. Davai, blėt, vienas į balą. Dabar pradezinfekuok vietą ir pasiimt. Būs vietą ir pasiimt skalpės savo parašyti. Tai narkozės buvo, nereikia, ne? Salaukit. Padėk tu jam, aš tada važiuoju patruliuoti. Tai realiai, aš paliuoju mus gaudį. Salesa. Anė, mus čia atvedė. Žiūrėt, Anė, į Anė. Ja, davai nekalbam. Paim. Alio, galit pagyti? Duokiam, sleiskiam vaistų, kurie padeda. Gerai, pala, pala. Sinu, kokie vaistų. Man taip patinka. Taigi, tik bus leidžiu vaistų kraujo krušėjimą. Taigi, matai, žmogus kraujoja. Ne, primt. Taigi, bachoraus. Gerai, pacientas užmygęs. Atsargiai, ponas, dabar geriau nevaikščioti ir jums geriau reikėtų reabilitacijos. Kaip kojus gauda? Vava. Ko daryt? Jums reiks reabilitacijos. Ne, negaliu stovėt, negaliu, labai skauda. Galėt neštramentus? Ne. Padėkite, aš prisilaikysiu už jūsų, bandau atsistoti, pasiremsiu. Paimsit 479 palėtą. Oi, oi, pasiremsiu. O. Paduokite jam ramentas, gal. Sutinkate, kad jums būtų sveikta reabilitacija. Matelis pradėjo tarnybą, sveiki visi. Kaip sakot, negirdžiu. Sutinkate, kad jums būtų suteikta reabilitacija. Jo, jo, tai be problemų, aišku. Gerai, gerai. Jo, palydėsit į palatą. Galiu tai į reabilitaciją išrašyti, nes man... Tai aš padėsiu jam dėti. Jo, jo. Einu, ponas, aš jums padėsiu dėti. Nu, ką tu eisi, taigi negali įsėti. Taigi paprašiu pagalbas. Taigi palauk, paprašiu pagalbas, kaip palatos nuves. Ai, nu gerai. O tai reabilitaciją duosit? Duosim. Tai išrašyk tu jam dabar reabilitaciją. Mas, vadysis, kol... Škau vežimėlį, kokį aš ir nedaisiu niekaip. Kiek mėnesių jūs duos? Tai ką žinau, jūs daktaras ir aš. Kuo daugiau, to geriau sanatorijų. Diagnozė taip parašy, kad... Sanatorijų niekad mažai nebūna. Kad... apie... Fu. Sėlė. Va, dėcka? Ajop, tvai mat vėl tą bobą čia. Kokia boba? Čia tavo žmona. Vėl nepažįst, Monsa, vėl reklamus. Aldona. Aldona Marija, taip, Aldona Marija Staselė. Staselė, blėte, jop, tvai mat. Kas nutiko čia, blėte? Paruočite pareigūną užmušt mus bandį. Aš karuočiu bėgau, nes anė gaudė mumis. Jie mus trenkė taip. Tai ko tu kvaiša bėgė? Kad gaudė.
Tu pats sakė bėg, aš įbėgau. Tai ten tave banditai gaudė, ne policija. Oh, banditai, o pareigūnai mus nužudė. Bandė nužudyt mums. Nužudė jie tave, tuoj aš tikrai nužudysiu. Nu senatvė. Nebijau, matai, aš tai nesužeist, kap tu gulčia lovoj antrą kartą ir dėjau. Dar sakiau, kad nevairuosi, nes nemokė. Aš vairavau, ne aš avarijai padariau, o ne kai trenkiai gal. Apskridom, apsivertė morį. Oi, tu nahui. Nu. Tik kur dabar daryti, tai tau neišrašė protokolo. Nerėk, ane nuvažiavo, ane žin, kad patys kalti į. Mes bėgam nuo grobėko, ane mus gaudė. Vėliau policija į mus kap trenkęs, kap dėjo. Ar tai nuo ko mes bėgom? Tu pats sakė, bėg nuo chuliganų, grabėk, aš įbėgau, aš nežiūrėjau, aš paaudžiu, kap įsakė. Tai ašgi girta buvau, ko tu klausai manęs. Pistis, bet. Savo vyr, visą lakrę klausyti. Kita psikė, Marijos. Būlis, auksinių bobų turiu. Auksinių bobų. Jis tevaizduoji. Visą lakrę vyr klausyti bobų, turi vyr teisinga, klausyti. Na, teisinga. Teisingai. Norėsi valgyt, kap grįšim numėj. Pavargęs esi. Nu, jeigu skaniai padarysi. Ko nori? Pelino, barščių, ko nori? Koldūnų. O tiek ir moki? O aš daug moku, visokių maistų. Tai man kažko special, kaip sako anūku. Tu mėgsti tuos krevets. Kuo togi? Aš galiu tau pagaminti itališkį makaroną su krevetėm. Išmokau. Jau tu matai apsividuriuosiu. Neviduriausi, aš tai neviduriavau. Tai tu jau pripratus. Man, blet, klausyk, kaip grįšiu namo, kad būtų lašinių iš šnapsų. Iš svagūno. Va, čia snakų ir svagūno. Nu, su čia snakų ir svagūno ir patnų dar nepamiršu. A nereik daumus. Duonos, agurkų, dar pomidorų. Aš tau paruošiu stalą, draugų pasikvies gali. Pabandysiu paruošti. Šnapšės pastatysim. Vakariai veteis. Jo, aš ateisiu. Unsa moniai, žina, kas unsa gali būti? Kas toks? Mūsų anūks. Ja, nepradėk, aš jau šiandien gana, kad radau bobai, dar trys vaikus, dar blėt anūkų atsirado. Mes du anūkus turėm. Ką turim, sakėjo, anūkę turim. Nu tai, Tatija, į šitą kareivuk. Man atrodo, mes nei vieno neturėm, čia tu prisigalvoji. Negalvojau, pati mačiau kaip gėmi. Taigi 20 vaikų jūsgi pasidarėt. 10 vaikų, 20. Man sakė 10. 10, platai. 10 vaikų, 20 anūkų. Pistės, blėt. Sakė, iš tu anūkai, blėt. 18, lik surast. Vaik tu nahui. Kvieskit mane į psichuškių. Nebegaliu su šitų išprotėjusiu nai. Kaip tavo gali sakyti? Aš tavęs ieškuoju 10 metų, man susiklyjavo ten. Tai aš tavo atkrapsysiu, ko tu pergyveni. Gerą lauksiu. Bet tai, kad per tave negalima davažiuot. Iki namų normaliai sveiko gyvo. Aš kalta, kad pareigūna tokie. Aš aniem atkeršiu. Kad tu vairuot nemoki. Aš atkeršiu. Kad tu keršiai visiem čia. Babutė, blė, su kalašu. Kalašu. Aš aniem atkeršiu. Visi žmonės, kaip žmonės, nu, bet pareigūna. Ką jinai kalašu turi? Tai jinai čia ruošiasi pirkti jau. Ruošia šaudyti. Ar tokie? 130 gabalų. Tai viskas, pakaina. Aik tu išprotėjus, boba, tu nenulaikysi. Žina, kiek aš jaunystę nulaikiau. Nu, mano nenulaikiai, matai, kad 10 vaikų nulaikiau. Gimė. 10 vakų pagimdžiau. Tavo priėmiau vėl. Aik tu naha. Ku dabar daryt man? Ku daryt, lauk, kol išeit. Nu, palauksim. Su ja sakau, ku daryt. Gyvent, ką dabar daryt. Aš jau klausimą. Aš tave ginu. Pat tu girdėjai, gyvent, sakė. Nu, kas negera? Bijau. Nebijo aš. Nesakyk, kad čia tavo dukra dar viena, blė. Ne dukra, aš pažįstu šitos mergaitės. Man atrodo, čia mano visi vaikai jau davė. Tave išrašyti?
Tai dar ne, dažnok atviru lūžiu galvas kilus, dar reiks sėdėti. Tai gar sėkmės. O, čia tu, mikčios darova. Jau nebe mikčiui. Jau nebe, jau pasigydėjai. Mhm. Na, šaunuolė. Mano žmona buvus. O, aš čia rimtai? Ale, tavo žmona buvo. Čia rimtai buvo. Ale, atek čia daba, blondinka. Atek čia daba. Svetimų vyrų nekabink. O tu durn? Na, svetimų vyrų nekabink. Jo, jo, Aldona, teisingai sakai. Okei. Okay. Vat patasyk tu ją. O čia kas tokia pala? Mano buvusi žmona. Aš ištikim buvau. Šksainu. Aš tik 2 metus aha gyvenu. Ai, ta, kuri visi bučkius siūlo už pinigus, ne? Na, na. Vat kur pasileidus, mergėki. Na, bučiavau porą kartų. O, tu brūd, zvelniu, aš niekad kitą vyrų nebuvau. Ką tu galvoji, aš kažkokį nesveiku, kad neturėčiau kitų bobų? Aš tai tap mylu, kad niekad nedarau blogo. Na, jeigu būtum mylėjus, būtum nepabėgusi, 10 nepadarė. Aš nepabėgau, tu pabėga. Padarė 10 pabėga. Cigarėčių išėjai nusipirkti, matot. Vėliau žiūrėsiu, samanė. Bet nusipirkau. Ir mečiau rūkyti per tave. Nu, gera, nu, sveika, nerūkysi. Nu, 10 išėjau pirkti ir mečiau rūkyti. Nu, mata, kaip gera. Ne, ko gero. Festačių įtraukė, ne? Ką tokia? Reiks atnaujant įžadį. Festuką. Jo, jo, tai vežiau kontrabandų, kai reikėjo pinigų. O kas geriau, festas ar zebras? Nu, matai, festu tokį mane žinau, man zebrų gal. I po kelių gražesnį ir ilgų tokį. Ačiū. Šiaip dabar matau jaunimų rūką Malboro visokių kučio. LM'o. Ta jaunimą rūko sveipinus. Ką tu į rūką? Žodžią rūką. Na. Aš tai nieko nerūko, aš tai... Jisai steroidus vartoja. Ne, steroidus aš biškiai... Tai pagal tavo pažymėjai, tavi 18 metų. Nu tai 19 bus mažiau negu už mėnesį. Kad čia naujų kadrų ieškai, tarkatu. Nu tu išdavinėja, mane ir jėk su anūku. Su anūku? Maldona, varam. Nu, nahui. Su anūku leisiu. O ką, tu su Kristėnai, su ta raudom plaukis, sakė, išpės norėjo. Tai jau tai ir buvo taip. Išpėst. Buvo, išpėst. Nu, per tave norėjau mūsų dukrą išpėst. Per tave mūsų dukras vas neišdulkinau. Varam, pavėšiu. Gera, kad jau nedulka. Jos aš pasislėpsiu. Einam, tik tas viskas atleis, tu mane atleidai, aš tai atleidau. Tu manęs nemuši? Nemušu, nemušu, aš gyvenu. Palauk, aš su įtvaru kojui. Einam, o kur mano Mercedesu, nahui? Nežinau, su mano Mercedesu važiuosim. Bet mano Mercedesu su ta daužėji. Nu, pareigūna, padėjo, ką apskrido morę, apsivertėm 3 Bliat. Kažkokia tu keista buba. Bet man tu patinki. Man tu man ir patinki. O, ačiū. Duris atidariau jau. Kažkaip ir lipsiu. Jei, blia, sėdui priekį. Mėgstu priekį sėdėt. Nemėgstu. Davai, dėtski už mane, sėsk saugiau. Bandau. Žinai, aš tokia gražia nukė. Jo, jo, visą laiką, sako, už vairuotojų sėdynę saugiausia. Taip, taip, taip. O tu ten sėdi, jau prie jauna, tai iš karto į priekį, ne? Na, kaip sak, jauns geriau stovi. Bliet. Mano irgi stovi kaip kompresorių oro pripučių garažę. Nu, arba ten, žinai, biški, ne ten. Kas ne ten, viską ten? Gerama, man reikia atkipdyti tenais po 10 Aš apsakau, pas mane jau viskas mirtis tam daiktui. Aš tau nebent kaip palaukai kokį... Ką pamatysi, mon, be rūbų, tada tau... Ne, ne, tu jau sukriošus, aš jau jauną mačiau per 2 Aš labai gražiai, žinok, viduj. Na, tikrai, bet matau kokie gražiai. Veids, ne kūns. Man vidurių paleis, dar infarktų gausiu visą... Paleista, vidurių... Visą turtą nuo atperakyti, ne? Agiri tu šiandien, neriek. Visą turtą nori mano paimti, jo? Neriek, mon, tavo pinigų. Nu, tu... Aš pats žinok, huliganė. Kas tu tokia?
namų šeimininkė tu nebent. Tai vešk numiai, reiks jas daryti tavei. Tai aš dabar važiavau kažkur tai. Einam, tik tas dėl tavęs apsiridžiau normaliai, atrodau dėl tavęs. O, dėdu, čia draugė atradai? Aš žmona, kokia draugė, blėdė. Žmona? Nu, 10 metų susitiekom. Aldona, susipažinkit. Nu, malonu, malonu, Aldona. Bet žinai, buvo susiradai porelėma. Gerai, dabar jūs klausot, čia kad turėt, šitie nebuvo. Nu, sakyk. Sakė mano boba, kad turiu juodų pagrobį buvo, iš pis norėjo. Nu, atsijaudi buvo. A tai kurie? Kalašnikovas. Kalašnikovo? Tai čia tu, Kalašo buvo. Vienas Kalašnikovs, tu pistoletą. Šito Kalašnikov, tu atidėjai per galvą. Šitas vas su dredais. Ar ir? Aš? Nu, važiuoju. Tėtų tai yra. Panelių čia panelės dar, panelės dar galiu pagrobėti. Tėtų nevaugina. Jau jai mirtysi, ką tėga. Anūkė pagrobsi, Tatijana. Aš tave perkiaus. Ne, ne. Gerai, dėka. Suprata. Gerai, judam. Tėjo, girdėjai. Man reikia vieną dar. Tėjo, gali man Porsche sutvarkyti? Dabar taip, kur gyvensim? Tėjo, tau sutvarkyti visą. Kur nori? Aš girdėjai, žiūrėk, turiu čia klausimėlį. Yra draugelio vaizdas, kurio čia... Baisi geras. Tai problemų, svarbu borščius išvirti, galim susipirinęs. Kur tu virsi borščių, mano versėdėsiu? Kas čia vyksta, žalti? Klausyk, tavo darbų surasti gyvenamą į plotą. Man reikia tavo numeriaus. Nereikia jokio numerio tavo. Anūks, reikia numeriaus. Ne, anūką tu pasidulkint nori. Užrašykit. Kun tu čia šnik nesamons, man ir tavis užtenk. Na, kai abejoju. Nemeluoju. Meloji, kai šio rašo, parodik, lėti. Numirsi. Bet tu senai ištvirkelė tu. Ne ištvirkelė, kun čia šnekdavo. Ką, kam tau reiktų numerio? Man reikia anūką dėl apsaugos. Čia ne anūko, aš tau sakau. Kas geriau vaks prisimen, tu ar aš? Aš geriau vaks atsimenu. Tu, nesiginčiu. Vesk, einam, apžiūrėsim tavo darbą, kuom čia dirbi per lėksų laikų. Ačiū tavo anūkė Milanė, už visko. Irška. Va gers vaksėsi, labai gers. Kokį gerų vakų, nepažįstu tu vakų. Pažįstu, tu čia blėdimą neknieskiniek. Čia pruota, einam, apžiūrėjai tavo darbą. Tai neburboliok, nes gausi straublį. Stės, blė, aš negaliu. O, ko nemačius garažą. Matai, jie patikėtų. Nu, tai parodė. Va čia va. Ano įrankio. Kas tau čia yra? Įrankių ne yra, o įrankį sakau tau. Nu. Kas čia per brūds? Kokį brūdą tu nesupranti, čia variklį. Kuri mašinų dedas, kad važiuotų kaušą. Sėdynių. Kun čia dabar į subinį veizit. Gustavas, tikrai ne. Ko tu subinių, nežiūrėk mano šiknų. Ten įrankiai. Končiai sėdyn dar, kas ten per flakoną? Ten girti mėgam. Aha, ten girti mėgam? Ant tu sėdyni, jo. Tai dabar tau pinigėlių iškart pasakyti. Nu, viskas, ką dar. Padangu... Ateik, čia dar parodysiu, kai ką. Eina. Teik, čia greičiau tu su glebelė. Bėgu, einam, žiūrėk, apleksu tave. Pleksu. Čia va, dulkinamės. Čia su kur? Tai kas papuola? Tu blėt, visus pis išėlės. Ne, tik tai jaunų gražių. Nu ir tu dar blėt. Tave. Bet tu jau ant tavęs nebeliko energijos. Aš turi tos energijos, aš kaip pajudu. Tu gal turi, bet aš jau nebegyvu. Aš tatysiu, nebijok. Ką tu padarysi? Statysiu. Eik, tu nejuoki. Ar tai pastatysiu, taps smagiai. Greičiau infarktų gausi, nei kas nors tau pavyks. Pavyks. Kur tu čia dabar kirizė, nebėjai? Kas čia tokį? Kas tau yra? Eik, tik.
Nieko degalių nėra. Greitai mauni iš mano nuosavybių. Ne, aš tavo čia nuosavybių. Mano garažo.